Labas vakaras, pirmiausia, norėčiau labai padėkoti žaidėjams už tą energiją, už tą supratimą, kokios tai yra svarbios rungtynės, už tą požiūrį ir treniruotėse, ir šiandien rungtynėse, ką matėm, tai to mes norim. Norėčiau irgi palinkėti jiem, kad tais momentais, kada emocijos gali užvaldyti, kad jas suvaldyti ir sužaisti daugiau protingiau ir geriau kontroliuoti rungtynės, nes šiandien tikrai tokios buvo kalnelių rungtynėse per daug, kas yra viso sezono metu mūsų problema, galima pasakyti. Nemanau, kad sužaidėm geras rungtynės, ir ypatingai gynybos prasme, jeigu pirmoji pusė mus baudė dažniausiai jų greitas puolimas, gal kažkiek nesustabdėm Siliai, kuris buvo tiesiog dominavo pirmoje pusėje. Antroje pusėje kažkiek reikėjo rizikuoti ir to pasiekojo Rytas, susikrovė dar didesnį skirtumą. Vis tiek nemanau, kad žaidžiant su Rytu, nemanau, kad mes turėtume nusileisti energiją, kas šiandien buvo. Dėl to aš esu labiausiai nepatenkintas, kur nekritom ant kamuolių, negryžom, nesitvėrėm. Negrįžome iš greito puolimo, tai tokius dalykus visų pirma mes galim sustvarkyti ir be didelio meistriškumo. Taip kad tiek turbūt. Ir tam kėlinyje jau pradėjot juos vytis, ir žaidė be centro, o jūs laikėt Grantą, ten laikėsi Bendžių ir nespėjo, nebuvo klaida? Buvo. Nuomonė leisti arba Masiulį, arba Grantą. Grantas buvo pailsėti, išleido Masiulį. Na, visų pirma, Grantas blogai išsirinko dengiamai ir turėjo žaisti su Satanu. Jisai gal taip gaus, kad jis bendžių vaikėsi. Na, bet negaliu mūsų legionieriams prieštarauti, kažkaip labai priekaištauti, nes jie tikrai didžiai sezono dalį tempė mūsų komandą. Šiandien nebeturėjom, kur pritrūkom ir ketvirtų numerių indėlių, ir lietuvių. Pradedant visais kitais, taip kad kai jie nežaidžia idealiai, tai turi labiau pasirinkti suolo žaidėjai. Slavinskas daug žaidė šiandien ir ketvirtam kėlinyje daug laiko, reikėjo lyginti rezultato, atrodo, reikėjo metiko, o jis taip ilgai žaidė. Na, jisai davė energijos, jisai nežiūrint į tai, kad jis pelnė 2 taškus, bet jis buvo vienas iš geresnių žaidėjų, kuris davė savo energiją, suprato, ko treneriai iš jo nori, ko komandai reikia iš jo. Ir jeigu pažiūrėjus pliusą minusą, prie jo rezultatas buvo -4.